Naktis mūsų šalyje bus debesuota, be smarkių kritulių. Vietomis plikledis, rūkas, šerkšnas, galima silpna lijundra, vėjas silpnas. Oro temperatūra nuo 0 iki 5, pragiedrėjus šiaurės Žemaitijoje iki 8 laipsnių šalčio. Rytoj dieną bus apniukę, pragiedrulių taikysis retai. Vietomis rūkas, šerkšnas, galima silpna lijundra. Vėjas nepastovios krypties 3-8 metrų per sekundę. Numatoma nuo 3 laipsnių šalčio iki laipsnio šilumos. Antradienis daugiausia sausas, o trečiadienį galima lijundra plikledis. Smarkės pietvakarių vėjas, naktį keli laipsniai šalčio, dieną iki 4 šilumos. Ketvirtadienį, penktadienį rytuose pasnyguriuos, pajūryje palynos. Savaitgalį rytinėje pusėje atšals, naktimis -10, įdienojus apie 4 laipsnius šalčio.